Dabar Jeigu pasižiūrėti. dabar apžiūrėsime dangaus kupolą su žemės kupolą. Ar jis yra iš tikrųjų? Ir kaip matai, pakylam virš žemės, mūsų planetos. Ir koks tau atsiveria vaizdas? Žinok, man rodo, kad yra kažkokia tarsi, kaip mes tą kupolą jaučiam, išjaučiam. Mhm. Ar mes A, kiekvienas skirtingai jaučiam, suprantam jį, už tai skirtingai apibūdinam, kad vieni sako, jis yra, kiti sako, kad nėra. O kaip tu matai eterinėje erdvėje šitą dalyką? Kaip man dabar, išjauti? dabar žiūrėk, dabar man taip vat vibruoja, kad yra kažkoks tai darinys, ane? Tas darinys turi tarpą iš tikrųjų. Tas kupolas turi tokią kaip ploną erdvę, pro kurią gali sielos išeiti ir pakilti. Toks Mhm. kaip ir išėjimas. Ir kaip keista, kad atrodo tas, kaip ir tu sakai, kiekvienas tą kupolą išjaučia ir mato kitaip ir skirtingai. Čia galbūt irgi priklauso nuo to, kartais, pavyzdžiui, tu gali būti 3D, ane? Mhm. Kaip egzistencija 3D, bet tu gali būti pakilęs į kitą erdvę, tarkim, į 3-4, ką aš šneku, 4D, žinai, Aha. ar dar aukščiau. Kažkaip rodo tarsi kaip ir fizinės kojos 3D, bet tu ten, tarkim, tavo siela yra aukščiau, nes mūsų sielos iš tikrųjų yra labai, labai, ne tik, kad kaip kūnas, bet yra daug didesnės, negu Mhm. mes įsivaizduojam, tarkim taip. Ir toliau, kai sako, kad yra vanduo, tai žinok, aš tikrai jaučiu, kad yra vanduo, bet tas vanduo, jisai kaip yra tas, kaip vadinasi, tas, kur įkiša tokį kaip ne filtras, žinai, kur, kaip dabar tą žodį Čia piltuvėlis, va, atlieka, piltuvėlis. kaip sako, piltuvėlis. Aha. Jo, ir supranti, pavyzdžiui, man rodo, kaip yra ta ertmė, kai tu išeini virš to kupolo ir yra įtaisytas tas piltuvėlis, kuris sulaiko tą vandenį. Tai Mhm. tu gali patekti arba virš to vandens, Mhm. arba link tos išeinamosios pusės. Yra daug struktūrų iš tikrųjų dabar, kaip pavyzdžiui, žiūriu tą kupolą, vienur jo net nėra, žinok, yra tokiose, va, pavyzdžiui, yra žemė ir Aha. yra kai kurios vibracijos smukusios, o kai kurios yra pakilusios. Tos, kurios yra aukštesnių vibracijų, aš ten kupolą visiškai nematau. Toliau matau vat šitą piltuvėlę, kuris sulaiko tą vandenį virš kupolo ir yra tas praėjimas iš apačios į viršų, kur tu praeini pro tą kupolą, tarkim, pro tą piltuvėlį. Ir yra tas kupolas, tokia kaip, sakau, kiekvienam pagal sielą kažkaip jisai yra sukonstruotas, taip pagal dažnius padarytas, Mhm. o kai kur išvis nėra. Tai tu negali taip vienareikšmiškai sakyt, kad visa Žemė yra apgaubta kupolu. Aha. Nes Žemės vibracijos irgi jos kyla, smunka, kyla, smunka ir yra vietos, yra taškai, kur jų nėra. O kaip sakei, yra piltuvėlis, per kurį gali įeiti, išeiti. Ar dar yra kažkoksai energetinis filtras, kuris arba praleidžia, arba nepraleidžia sielą? Ar jisai toks atviras, kad gali, bet kas įeiti ir išeiti?
pro tą va piltuvėlį kažkaip jisai atrodo kaip ir sunkiai, kažkaip tas piltuvėlis, tas toks kaip įmontavimas, jis yra, bet priklauso nuo tavo kažkaip lengvumo. Netgi gal pasakyčiau sielos lengvumo, nežinau. Em, em, Tai priklauso nuo, ar yra kažkokie tai prisirišimai, ar dar kažkas, ar ne. Jeigu nėra jokių prisirišimų ir tu visiškai visame kame praleidi, jisai kažkaip tave ir kaip ir prašauni, supranti. O yra tokių, kurie visai tokie jau, žinai, apsunkę, ne? Tai va tas kupolas ir dengia juos, va tas kupolas, kad jie negali, net nėra tos galimybės netgi praeiti. Ar tiesiog kaip atsimuši, o ten, vat, kur tas yra praėjimas, tai tokias plona, mm, Suplonėjus ta vieta. suplonėjusi ta dalis, tu gali, tarkim, kaip ir pastrikt. Man rodo, kad tu gali pastrikt. Ir tada tave irgi atmuša. Arba te visiškai atmuša, kur yra tas kupolas, kaip Mhm. žinai, pamestum kamuolį ir atšokst atgal. Arba Aha, tu tarsi kyli, bet tu užstringi ir tave pumt atgal į žemę nuneš. aha. Arba jeigu tu esi ant tiek lengvas, kad tu supranti praeini. Bet tas praėjimas, tada man rodo, kad vat, tas vanduo. Tada toksai vat, jausmas, kai tu būtum vandenį. Ir tada tu turi kažkaip išeiti iš tos erdvės vandens. O kas virš to, dabar kaip, kaip sakom, tas kupolas ir vanduo viršui. O kas virš to vandens yra? O virš to vandens yra, kad tu, kai siela išeina, Mhm. yra tokia kaip erdvė, kur yra visiška laisvė, nėra to tankio. Tas vanduo, galim pasakyti taip, jisai kaip yra kažkoks tankis dar, kuris tu turi praeiti, kad tu galėtum išlaisvėti. Ir kai kurios sielos netgi tam vandenį irgi pasilieka kažkaip tais. Mhm. Ir per tą vandenį tu gali irgi eiti į kitas realybės. Nu, jisai toks kaip vanduo, kaip tankis, toks vandeninis. Mhm. Ir tada tave gali grąžinti kažkokius tai, tarkim, prisiminimus, į kažkokias kitas paralelinius pasaulius, į kitas dimensijas. O kai tu jau išeini iš to tankio, to vandeninio, tai yra Mhm. aplamai visame kame tokia laisvė. Nėra apribojimų, nieko nėra. Tiesiog tu, gryna siela, tik tu. Mhm. O kas yra architektas šito kupolo? Ar čia žmonių sąmonė sudarė pati, mes patys? Ar čia yra sukurta dirbtinai aukštesnių civilizacijų, tarkim? Tai. Labai daug kas priklauso nuo mūsų pasąmonės. Kuo sąmonė švaresnė, kažkaip to kupolo net nėra įmanoma sukurti. Čia jo, yra architektas kažkokiu tai būtybių. Mhm. O jeigu yra sukurta, tai galima jį galbūt ir pašalinti, kaip jį uždėjo, taip ir nuimti, tik tai reikia kažkokį tai raktelį rasti, ne, kas Sako, dalyvauja. visai turi jau raktelius, sako, kas nori, tas išeina. Kažkaip čia yra, atrodo tarsi netgi būtina, tarkim, nu, nežinau, kažkaip tai eina toksai, kad ta struktūra yra specialiai sukurta, bet kiekviena siela jau turi raktus. Ir tai nėra, kad tu, žinai, kažkaip yra Paliktas be kažkokia. išėjimo. Jo, tu turi tą išėjimą, tu turi savyje tą, vat, kompasą, supranti. Čia Kad čia kaip jau sako, sielos oi, čia viskas. evoliucijai daugiau, kaip sakai, vat irgi pereit visus tos sluoksnius turi. Čia dėl e, sielos evoliucijos, taip, tu turi pereiti, nes kiekvienas tas sluoksnis, jis turi savo funkciją. Nes jeigu tu nepraeisi savo tų sielos atmintinės, Mhm. kaip tu sužinosi, kas tu esi, kaip tu pasieksi vat, būtent va šitą visišką išsilaisvinimą. Mhm. Bet yra architektai, kurie
Tai nėra, kad jie piktybiškai nusiteikę, kad vat čia tu jau viskas jau pastringi ir viskas, žinai. Mhm. Kažkaip jie kuria tas struktūras, kur yra vat tas tankis, ane, kur jaučiamas ir kur nėra iš viso ten to tankio. Mhm. Jo, ir visas raktas yra mumyse kompasas. Supranti, ne visi supranta, kad jie turi tuos kompasus, vat kas yra. Čia ir yra tam, kad tu suprastumei, kad tu turi tą kompasą. Jo. O dabar mes, kaip sako, kiti būna atsidaro portalus, tai jie kaip ir atsidaro pro tą sieną, pro tą kupolą gali praeiti, ar ne? Tai aišku, kad gali praeiti. Yra praėjimas. Dabar nebėra, kad jo kad visiškai nieko nebūtų. Mhm. Čia ne per seniausiai jisai atsidarė iš tikrųjų. Nes čia nuo vibracijų žmonių ir žemės kilimo jisai jau prasidėjo, toks lengvesnis praėjimas gaunasi, ne? Taip. Tai čia dabar kuo daugiau kils žemė, tuo plonesnis, nu ne tik žemė, kaip, nu, kas su žemė susiję žmonės joje ir pati žemė, kuo aukštesnės vibracijos, tuo plonės visi tie sluoksniai kupolo. Taip, taip. Nes skaityk, žmogus, ane, kuris dabar, vat, iš tikrųjų daug žmonių pradeda domėtis, kas aš esu. Jie pasidarė savo, kaip pradėjo analizuoti, ne klausimus kelti. Ir tikrai, bent jau aš pastebiu, kad tikrai daugiau žmonių. Gal dėl to, Mhm. kad aš pati tai domiuosi ir daugiau matau tokių žmonių, bet man toks jausmas vis dėlto, kad daugiau žmonių bunda. Mhm. Ir kai jie tą vat kompasą pradeda atrasti savyje, tada man ir rodo, kad tie tankiai ir lengvėja, supranti. Bet per tuos tankius tu irgi kažkaip tais, pavyzdžiui, per tą vandeninį sluoksnį tu irgi turi informaciją. Kodėl vanduo? Todėl, kad yra visa informacija apie tave. Nes vanduo saugo visą informaciją. Gi. Aišku. Mhm. Dabar, o tada, kai minėjau kažkada, kad man pasirodė vaizdinys, kad pas mane ant rankos kompasas. Ar Mhm. čia tai nurodo, kad kur galima išeiti, pro kur? Jo, čia kažkaip tavo vidinis kompasas, kuris rodo tau kelią. Ir mes visi tokius turim, tik tu jau pamatei. Mhm. Kiti dar to nemato. Aišku. Mhm. O šiaip procentaliai, jeigu taip apžvelgus iš viršaus į žemę, tai vat, palyginimui ar tas prabudimas, kiek būtų procentaliai prabudusių jau, nu tokių kaip prabudusių, suprantančių jau daugmaž, kad čia yra ir tas, nu, pakilimas, dvasiniai tie dalykai visi Iš 100 supratimas procentų rodo 45%. jau nemažai, Jo, nes buvo kažkada ten tik 10 ar kiek. 45%. Ne, dabar, bet anksčiau buvo mažiau visai. Ai, nu jo, taip, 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 anksčiau tai ten iš viso, jo, daugiau dabar. Mhm. Gerai, smagu. Mhm. Ar dar kažką matai aplink kupolą, kažkokiu tai įdomesnių dalykų? Ar jį saugoja kažkas? Supranti, kaip įdomiai, atrodo, tas kupolas, jisai pagal struktūras paskirstytas ir tarkim, žemesnės vibracijos jau tada matai kitokias būtybes, ten aukštesnės vibracijos, ten, kur stengiasi tave budina irgi, ne, tada kažkaip atrodo plonina tą tankį. Jie kažkaip viskas atrodo, viskas yra, kaip čia pasakyti, nėra išskirstymo, tu esi blogis, tu esi gėris, tiesiog yra tokia sistema, tarkim, taip, ne? Mhm. Ir čia nuo žmonių sąmoningumo kažkaip irgi, kaip tu priėmi tai. Ir
yra tos aukštesnės architektai, tie kosminiai, aš Mhm. kosminius architektus matau. Tokie labai įdomus jie. Jie stengiasi, vat sakau, ir tos praėjimus bando kažkaip praplėsti. Yra sergėtojai, pavyzdžiui, kad kur ta informacija visa slypi, ne? Mhm. Sergėtojai taipogi tos erdvės. Ar siela pasiruošusi priimti, susigrąžinti savo tą atmintį, nes ne visos sielos to nori, supranti, kitos netgi, pasižiūrėkit į žmones, ai, tu čia nekalbėk apie tokius dalykus, apie tos dvasinius, žinai, čia man neįdomu, aš tikiu, ką matau, supranti, Nepasiruošę dar čia tam. yra nepasiruošę, čia yra jų valios, čia yra jų valia, ne? Taip. Ir vat yra, kur nėra iš viso to, to dangalo, ne? Yra tiesiog tiesus kelias, ne? Mhm. Grynai, bet ir tai ten toj erdvėj yra skirtingos energijos, kurios prižiūri. Tai Mhm. aš matau čia nuo net žmonių vibracijų priklauso, kokios jėgos į tą visą struktūrą Įtakoja. įtakoja, va teisingai, va taip va. Čia tik labai įdomiai matau, bet čia nėra tokios priešpriešos, žinok. Ir išskirstimų, kad tu čia toks, o tu anoks. Čia yra mūsų visų žmonių kūryba. Mhm. Patys už viską atsakingi. Mhm. Ir aišku, yra tie geranoriškos būtybės, kurios bando mums padėti ir prisimint. Ir yra tokios būtybės irgi, bet ir tai žmonių įtaka, kurios maitina ir blokuoja. Mhm. Jie vėlgi nuo žmonių priklauso. Bet kaip bebūtų, mes esam visi vienis. Taip. Taip. Ir žinai, va tas teisimas, ane? Teisimas. Ai, tu toks, tu anoks. Iš tikrųjų nėra gerai. Tu turi išlaikyti tą balansą be teisimo. Be teisimo. Čia mes pripratę prie to dualumo arba blogas arba geras. Ir Mhm. pagal supratimą skirstam. Taip skirstam, bet iš tikrųjų tu turi išlaikyti tą balansą be teisimo. Nes kai tu neteisi, tada ir įvyksta tas išsigryninimas, kai tu neteisi nieko. Taip. Aišku, tą logišką protą turi pajungti ir žiūrėti, žinai, bet stengtis neteisti, bet transformuoti tai. Jo. Nu, bet, žinai, čia gera žinia ta, kad vis kuo daugiau žmonių bunda, vis tiek kuo daugiau bunda, tuo daugiau pavyzdžių parodo kitiems, kiti jau pradeda irgi kitaip mąstyti, galbūt aš klystu, gal tikrai yra kažkas, žinai, užduodat klausimus. Jo, pradeda. Arba, žinai, savyje yra tokių žmonių, kur savyje užduoda klausimus, Mhm. bet nori vis tiek pasiginčyti. Užginčyti tą prasme, kad, o gal kitaip. Bet va vidumi vis tiek yra kažkokia tai kibirkštis, kažkokia tai ugnelė, kad kažkas ne taip. Aš nekalbu apie tuos, žinai, sintetinius, kuriems visiškai dzin. Jo, jo. Ten čia, grynai apie žmonės, sielas tikras. Mhm. Bet dabar iš tikrųjų yra labai daug, va tu kaip paminėjai, sintetinių, ar ne, tų klonų visokių ir panašiai, kurie irgi labai užprogramuoti tam tikra programa, kad irgi jie įtaką daro, nes kiti žmonės nežino, ar jis tikras žmogus, ar ten kažkoks klonas. Bet ta sudaryta masė šitų sintetinių, jie irgi formuoja nuomonės tam tikras ir paskiau jie kiti žmonės irgi tada nenori, žinai, irgi atseit būt kvaili pasirodyt ar kažką ir va čia tas sakė taip, tas anaip ir irgi sudaro tą tokią iš negatyvios pusės masę. Palenkia į kitą pusę mąstymą ir panašiai. Taip.
Nes ir per televiziją, per filmus irgi daug programuoja visai į kitą pusę. Mhm. Teisingai. Na ką, baigiam šitą temą tada? Jo, baigiam.